Prieš kelias dienas turizmo ir poilsio centre pas Albiną prasidėjo tarptautinė jaunimo mainų stovykla. Vakar Liepos 18 dieną aplankėme ją, kalbėjome su jos dalyviais. Virginija Mikėnienė, jaunimo psichologinės paramos centras, esantis Vilniuje. Rasa Kiseliavaitė, esu taip pat iš jaunimo psichologinės paramos centro informacinės programos. Aš vardu Eglė Kasilytė ir taip pat minėtame centre esu jaunimo linijos atstovė savanorė. Aš esu Aleksandras Blaževičius, šiame projekte atstovauju informacinę programą. Vida Stankevičinė, aš pirmininkauju draugijai Tu ne vienas iš Punsko. Šiuo metu mes vykdom mainų projektą. Šitą projektą finansuoja Lietuvos ir Lenkijos jaunimo mainų fondas. Ir projektas vyksta jau trečią kartą. Jis yra tęstinis. Šiais metais pagrindinis projekto tikslas yra savanorystės skatinimas, kadangi, kaip žinom, Lietuvoje 2011 metai yra savanorystės metai. Tai kaip tik šiandien jūs turėsit progą pamatyti, kaip atrodo praktikoje mūsų užsiėmimai, tiesiog kviečiam Punsko krašto gyventojus užsikrėsti, kabutėse, savanorystės idėjom. Tai šiame projekte dalyvauja 10 žmonių iš Vilniaus, po vieną vadovą ir 9 dalyvius, ir taip pat 10 žmonių iš Punsko, taip pat vienas vadovas ir 9 dalyviai. Ir su šiais 20 žmonių mes jau dirbom kelias dienas. Turime kūrybinės dirbtuvės, per kurias atliekam įvairius darbelius, o ši diena, kaip jau Virginija minėjo, yra skirta savanorystei. Tai pirmoji dienos daly labiau pristatė mūsų centrą, mūsų veiklą, apie pačią savanorystę pasigilinome, o antroji dienos daly praktiškai išbandysime. Aš pati savanorė esu jau 6 metus. Savanoriauju, todėl labai džiaugiuosi galėdama dalyvauti šitam projekte ir pasidalinti patirtim, papasakoti jauniesiams Punsko gyventojams, kas tai yra savanorystė, kokie pliusai yra savanoriaujant, su kokiais dalykais susiduria savanoriai, kokios patirties įgyja. Ir taip pat mokausi ir pati, žinoma, šito projekto metu. Šiame projekte vienas iš mūsų tikslų yra pažinti kitą kultūrą. Vakar dieną mes buvom Punske, susipažinom su vietiniais gyventojais ir tokiu būdu praturtinome savo patirtį, būtent bendravime su kitais kultūros atstovais. Aš jūsų paprašysiu prieiti prie stalo ir pasirinkti nuotrauką. Nuotrauką reikės pasirinkti ne pagal tai, kiek jinai jums graži ar kaip patiko, o tiesiog jūs patrauksiu jūsų akį. Man labai malonu, kad pavyko jau mums trečią kartą su jaunimu susitikti, nes jau trečią kartą pavyko šis projektas. Tikslas yra toks, kad skatinti savanoriavimą jaunimą ir manau, kad pavyks mums šis tikslas realizuoti. Punske aš esu jau antrą kartą. Pirmą kartą man teko dalyvauti projekte 2008 metais. Bet kai kiekvieną kartą apsilankai Punske, ir bendrauji su jo gyventojais, kiekvieną kartą atrandi kažką kitokį, įgauni vis kitokią patirtį. Punske esu apskritai pati pirmą kartą. Ir buvo tikrai labai smalsu, kaip čia gyvena ne tik jaunimas, apskritai kaip lietuvių bendruomenė čia gyvena. Su studijų metais studijavau su ne viena mergina iš Punsko, Lenkijos Lietuve, tai taip ir susipažinom, o čia yra galimybė pamatyti, kaip čia bendruomenė gyvena, kokia šventė švenčia, kaip draugauja vieni su kitais ir paliko tikrai labai smagų ir jaukų įspūdį. Punske esu jau trečią kartą ir trečią kartą esu dėl to, kad jau trečiame projekte dalyvauju testinėme ir kiekvieną kartą Punskas pasirodo vis kitoks ir labai įdomus. Labai žaviuosi čia gyvenančiais žmonėmis, kaip jie daug užsiema įvairių veiklų ir atrodo toks mažas miestelis, bet tiek yra kur save realizuoti.
tai labai žavi. Labai gražus miestas, labai gražiai sutvarkytas, tai irgi labai nuostabu. Aš pati, kadangi esu kilusi irgi iš to krašto, iš Seinų krašto, tai man Punskas yra labai, labai artimas ir čia mano seneliai gyveno ir visa vaikystė čia praleista, tai kažkaip labai yra smagu, kad gali vykti projektas tokioje vietoje, kur yra šiaip artima. Rengiamės jaunimą būrti prie savęs, labai malonu, kad atvyksta pas mus jaunimas iš Lietuvos ir mes galim pasidalinti patirtimi ir jie papasakoja apie savo savanoravimą. Apie prasme, to žmogaus būsime darę, stovėti kažkaip, galbūt yra smalsu, kad jis jaučiasi, gal yra pabaisu, bet jis metu, kad tiesiog, ko nereikia, taip pat paskui nereikėtų būtent ieškoti, kas patinka.